Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Gopi Jana Vallabha Girivaradhari. Gopi Jana Vallabha Girivaradhari. Yasodanandana Brajajanaranjana. Yasodanandana Brajajanaranjana. Yamunatira Banachari. Yamunatira Banachari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Gopi Jana Vallabha Girivaradhari. Gopi Jana Vallabha Girivaradhari. Yasodanandana Brajajanaranjana. Yasodanandana Brajajanaranjana. Yasodanandana Brajajanaranjana. Yasodanandana Brajajanaranjana. Yamunatira Banachari. Yamunatira Banachari. Yamunatira Yamunatira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari.
Jaya Radha Madhava Kunda Bihari Jaya Pijana Vallabha Girivaradori Gopi Jana Vallabha Girivaradari Gopi Jana Vallabha Yasodanandana Jajana Dandana Rasudanandana Brajajanarandana Rasudanandana Brajajanarandana Rasudanandana Brajajanarandana Jamunatira Vanachari Jamunatira Vanachari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna,
Hare Hare, slow. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna. Nitai Gaura Hare Bal, Hare Bal, Hare Bal, Nitai Gaura Hare Bal. Nitai Gaura Hare Bal, Hare Bal, Hare Bal, Nitai Gaura Hare Bal. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada. Nitai Gaura Premanandi. Sarvatma Prabhu ki. Okay, ready? Is the microphone working? What number does it say? Dva. It works now? Hare Krishna. Hare Krishna. Dar ne? Jau veikia? Hare Krishna. Oh, good. Are you all comfortable? Ar visiems patogu? Do you all have a cushion underneath? Visi turi paminkštinimo sėdėjimą. Otherwise, there is plenty of room here. Kitaip galiu pasidalinti savo asaną. Jau veikia? Jo. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Narayanam namaskritya Naram chaiva narottamam Devim saraswatim vyasam Tato jayam udirayet Nashta prayeshva bhadreshu Nityam bhagavate sevaya Bhagavati uttama-shloke Bhaktir bhavati naistuki Mukam karoti vachalam Pangum langati grim Yat kripatamaham vande Shri Gurun Dinatarinam Paramananda Madhavam Shri Chaitanyam Ishwaram. So we're reading from the first canto, chapter 8, text 28 of the Srimad Bhagavatam. Skaitysime Srimad Bhagavatam pirmos giesmės 8 skyriaus 27 posmą. First, I would like to offer my respects to all of you and ask for the blessings of my seniors, peers, and juniors. Taigi, iš pat pradžių norėčiau pasiūlyti jums savo nusilenkimus ir paprašyti palaiminimų iš vyresniųjų, lygiųjų ir jaunesniųjų. I assume all of you fit into one of the categories. Manau, kad visi iš jūsų į kažkurią kategoriją And if you pakliūnate. don't, I ask for your blessings anyway. Jeigu jūs nepakliūnate į jokią iš šių kategorijų, vis tiek prašau mane palaiminti. This is a difficult topic. Tai yra sudėtinga tema. It's the prayers of Queen Kunti. Tai yra karalienės Kunti maldos. Kunti was a very exalted devotee. Kunti buvo labai išaukštinta atsidavusioji. And some of the previous verses, Kunti asked for more trouble. Ir viename iš ankstesniųjų posmų Kunti prašėsi daugiau nelaimių. Bring calamities to me over and over, please. Atsiųsk neramumų ir nelaimių vis daugiau ir daugiau, prašau. I'm curious, have any of you prayed that way before? Man tiesiog smalsu, ar kažkas iš jūsų tokiu būdu seniau meldėtės? Please, Krishna, give me calamities. Prašau, Krišna, atsiųsk man problemų. I don't have enough misery in my life. Man neužtenka nesąmonių savo gyvenime. I'm not suffering as much as I should. Nesikankinu tiek, kiek turėčiau. So please make sure I do. Tai prašau, įsitikink, kad tikrai užteks man tų bėdų. Anyone has ever prayed like that? Ar kas nors taip meldėtės? It's difficult. Tai sudėtinga. We usually pray the other way. Please, Krishna, take away all the calamities from us. Įprastai meldžiamės atvirkštiniu būdu. Krišna, prašau, išgyvendink visas problemas iš mano gyvenimo. I don't deserve this. Aš nenusipelnau šito. I want to be happy. Aš noriu būti laimingas. And whatever it takes to be happy. Kokia be būtų laimės kaina? Except becoming Krishna conscious. Na, išskyrus tapti Krišnos sąmoningu. That's too difficult. Čia yra sudėtingoji dalis. Although in one of the purposes, Prabhupada said that Viename iš komentarų Prabhupada pasakė, going to the temple for some living entities, or temple, mosque, or church, Prabhupada says, kad eiti į šventovę, ar tai būtų bažnyčia, šventikla, mečetė, kai kurioms gyvosioms būtybėms, works just as well as for advanced devotees to meditate on Krishna. tai veikia lygiai taip pat, kaip išaukštintiems baktams medituoti į Krišną Through service. Per tarnystę. So if it is all the same, Taigi jeigu tai yra tas pats, we just go to the church and, forget about this japa and all that stuff. taigi galime tiesiog eiti į bažnyčią ir pamiršti džepą ir visas kitas If it is all the detales. same, Jeigu visa tai vienoda, well, it isn't all the same. bet iš tikrųjų tai nėra tas pats. There is a process by which you can make advancement, a deep advancement in your relationship with Krishna. Egzistuoja procesas, kuriuo siekdami jūs galite daryti gilę pažangą savo santykiuose su Krišna. And why is that some people do not
seem to catch on to Krishna consciousness. They don't seem to understand even the basic principle of it. Ir kodėl kai kurių žmonių Krišnos sąmonė tiesiog neužkabina, kodėl jie nesupranta esminio jos principo. Maybe because they haven't suffered enough. Galbūt jie nekentėjo pakankamai. They have not enough sukriti. Jie neturi pakankamai sukriti. Not enough piety. Neturi pakankamai pamaldumo. Therefore, their mind is closed to these kind of topics. Dėl to jų protas yra užsidaręs šioms temoms. But Kunti Devi is not in that category. Bet Kunti Devi į šią kategoriją nepakliūna. Matter of fact, she had to suffer a lot more than Mother Yashoda. Tiesą sakant, ji kentėjo daug daugiau negu motina Jašoda. Mother Yashoda didn't have to ask for calamities. She just had Krishna as a child. Motina Jašoda, ji neturėjo prašytis problemų, ji tiesiog gavo Krishną kaip savo sūnų. We see when Kunti asked for calamities is because the calamities will bring Krishna to them. Kai Kunti Devi prašo problemų, tai reiškia, kad problemos kartu su problemomis ateis ir Krishna pas ją. Mother Yashoda, she just had to look down. O motina Jašodai tai reikėjo pasižiūrėti žemyn. My microphone just died. Haribo. Mikrofonas neveikia. Just came back to life. So Kunti Devi is in a special category. Taigi Kunti Devi yra ypatingoje padėtyje. They were maybe the children can go outside. Is that possible? Ar įmanoma, kad vaikai išeitų? I'm not talking to the children. Obviously they can't understand this. Aš nekalbu vaikams, jie to vis tiek nesupras. Talking to the parents. Maybe they can take them to a different room. Tiesiog kalbu su tėvais, galbūt jūs galėtumėte savo vaikus išsivesti į kitą kambarį. I'm sure there are more important and interesting activities for the children than sitting and listening to a guy talking about philosophy. Aš manau, kad yra įdomesnių užsiėmimų vaikams, negu klausytis kažkokio dėdės, kuris pasakoja filosofiją. So they can go and see my ugly face on a big screen and be scared somewhere else. Jie gali eiti į kitą kambarį ir žiūrėti į mano bjaurų veidą per televizorių arba veikti ką nors kitą. So enjoy the horror movie somewhere else. Arba, šiaip kokį kitokį siaubo filmą žiūrėti kitur. So let's read the verse. Taigi skaitykime posmą. You have a book okay. I'll just read the Sanskrit and the English translation, and then you can read it and read the translation, and then I read the purport and you read the purport. Yeah. Namo kinchana vitaya nivrita guna vritaye atmaramaya shantaya kaivalya pataye namaha. My obeisances are unto you who are the property of the materially impoverished. You have nothing to do with the actions and reactions of the material modes of nature. You're self-satisfied, and therefore you're the most gentle and are master of the monists. Lenkiuosi tau, materialiai skurstančiųjų brangenybę. Tavęs neveikia materialios gamtos gunos. Tu semiesi pasitenkinimo iš savęs, todėl esi pati ramybė, o monistų mokytojau. Since there is a long purport, I would like to read portions and then comment on it. You can say that. Kadangi komentaras yra ilgas, tai norėčiau skaityti jį dalimis ir komentuoti po truputį. A living being, Prabhupada said, is finished as soon as there is nothing to possess. Therefore, a living being cannot be, in the real sense of the term, a renouncer. A living being renounces something for gaining something more valuable. A student sacrifices his childish proclivities to gain better education. A servant gives up a job for a better job. Similarly, a devotee renounces the material world, not for nothing, but for something tangible in spiritual value.
Srila Rupa Goswami, Sanatana Goswami, and Srila Raghunath Das Goswami and others gave up their worldly pomp and prosperity for the sake of the service of the Lord. They were big men in the worldly sense. The Goswamis were ministers in the government service of Bengal, and Srila Raghunath Das Goswami was the son of a big zamindar of his time. But they left everything to gain something superior to what they previously possessed. The devotees, well, I'll stop there and just read up in the... Taigi komentaras. Nieko neturėti gyvai būtybei, tolygu mirti. Todėl gyva būtybė negali tikrąja to žodžio prasme visko atsisakyti. Jie atsisako kažko, kad gautų ką nors vertingesnio. Mokinys, siekiantis mokslų, atsisako savo vaikiškų polinkių. Tarnas išeina iš darbo, susiradęs geresnį. Bhaktas irgi atsižada materialaus pasaulio ne šiaip sau, o dėl kažko apčiuopiamo, dėl to, kas turi dvasinę vertę. Srila Rupa Gosvamis, Sanatana Gosvamis, Srila Raghunatha Dasa Gosvamis ir kiti atsisakė prabangaus žemiško gyvenimo ir gerovės, norėdami tarnauti viešpačiui. Pasauliečio akimis jie buvo nepaprasti žmonės. Gosvamiai tarnavo ministrais Bengalijos vyriausybėje, o Srila Raghunatha Dasa Gosvamis buvo įžymaus to meto zamindaro sūnus. Tačiau jie visko atsisakė vardan kažko vertingesnio. So there is no such thing as a renunciation because, first of all, we don't own anything. Taigi atsižadėjimas iš tiesų neegzistuoja, nes visų pirma mums niekas nepriklauso. So there is nothing to give up. Taigi nėra ko atsižadėti. So what is yours that you cannot give up? Taigi ką turite, ko negalite atsižadėti? You come to the world with nothing. Jūs ateinate į šį pasaulį be nieko. You live with nothing. Gyvenate be nieko. So tell me about your renunciation. Taigi papasakokit man apie savo atsižadėjimą. What did you renounce? Ko jūs atsižadėjote? Nothing is yours. Niekas jums nepriklauso. Can't take anything. Jūs negalite nieko pasiimti. So what's the meaning of renunciation? Tai kokia gi atsižadėjimo prasmė? You give up something in order to gain something else. Jūs kažką atiduodate, kažko atsisakote tam, kad gautumėte kažką kito. In the case of the devotees, they give up everything for Krishna. Ir atsidavusiųjų atveju jie visko atsisako dėl Krišnos. And that's our only possession. Ir tai yra mūsų vienintelis turtas. And by dint of devotional service, you can actually get Krishna. Ir per atsidavimo tarnystę jūs galite iš tikrųjų pasiekti Krišną. Krishna is unconquerable. Krišna yra neužkariaujamas. He's Atmarama. It's right in the verse. Jis yra Atmarama. Self-satisfied. Sau pakankamas. Doesn't need you, doesn't need me, doesn't need anybody. Jam nereikia nei jūsų, nei manęs, nei nieko kito. Yet he is conquered by love and devotion. Bet vis dėlto jį galima užkariauti meilę ir atsidavimu. Just like in the song that we sing during Kartik. Lygiai kaip toje dainoje, kurią dainuojame per Kartiką. I'm conquered and overwhelmed by pure love and devotion. Aš esu užkariaujamas ir užvaldomas tyros meilės ir atsidavimo. It's amazing. It's the perfect gift for someone who has everything. Tai yra neįtikėtina, tai yra tobula dovana kažkam, kas turi viską. Sometimes, some friend of yours' birthday and you don't know what to give him or her for that day. Ateina jūsų draugo ar draugės gimtadienis ir jūs nežinote, ką jam ar jai padovanoti tą progą. And imagine Krishna, he has everything. Ir įsivaizduokite Krišną, jis turi viską. What do you give Krishna? Ką jūs galite jam padovanoti? The only thing Krishna doesn't have is your heart. Vienintelis dalykas, kurio Krišna neturi, tai jūsų širdis. Because it's a voluntary action. Nes tai yra savanoriškas veiksmas. He's not gonna steal it from you. Jis jos nepavogs iš jūsų. But there is a process by which you can steal Krishna's heart. Bet egzistuoja procesas, kuriuo sekdami jūs galite pavogti Krišno širdį. Bhakti. Prabhupada defined it as devotional service. Prabhupada tai apibrėžia kaip atsidavimo tarnystę. But this is of a different category. It's pure devotional service. Bet tai kitokios kategorijos veiksmas, tai yra tyra atsidavimo tarnystė. So what's the definition of religion? Taigi koks yra religijos apibrėžimas? Sanskrit, anyone? Sanskritas, kas nors? What's the definition? There is a verse. Yra posmas. Another verse. Yes, that's a verse. Savai pumsam parodharmo yato bhakti radokshaje ahaitukiya pratihata yayatma suprasidati. So, devotional service means
no motivation, no interruption. Taigi atsidavimo tarnystė reiškia nesavanaudiška ir nepertraukiama. This is of a spiritual nature, so it's a different type of love. Tai turi dvasinę kilmę, todėl tai yra kitokios rūšies meilė. They say that the love for a mother for a child is comparable to that of spiritual love. Sakoma, kad motinos meilė vaikui yra palyginama dvasiniai meiliai. But comparable doesn't mean the same. Bet prilyginama tai nereiškia, kad tai yra ta pati. Because this is, eventually the child grows up. Nes vis dėlto vaikas kažkada užauga. Yeah, even your child is going to grow up. Netgi ir jūsų vaikas kada nors užaugs. And it's not going to be so cute. Ir jis nebebus toks mielas. And it's going to give you trouble. Ir jis jums sukels problemų. And it's going to cost you a lot of money. Ir jums kainuos daugybę pinigų. And it's not going to say I love you every other minute. Ir jis kas 5 minutės nekartos aš tave myliu. Or every other hour, or every other day. Ar kas valandą netgi, ar kas dieną nekartos. Keep the microphone away from you a little bit. As maybe he's going to say I love you, once a year. Galbūt kartą per metus pasakys, kad tave myli. After you spend all your money and energy trying to raise a child, you get a I love you once a year. Po to, kai visas savo pastangas ir pinigus paaukojate, kad užaugintumėte vaiką, jūs laimėsite viso labo aš tave myliu vieną kartą per metus. And what do? Do you love the child every moment of a day, every day of the year? O jūs patys, ar mylite vaiką kiekvieną dienos akimirką, kiekvieną dieną metuose? You kind of do, but you wish that things were different. Na, jūs kaip ir mylite, bet vis dėlto norite, kad viskas vyktų kitaip. Can you reduce the bass on her microphone, please? Bass on her microphone. Žemus dažnius sumažinkit ant mano mikrofono. Antro. So the love of Krishna is different. Taigi meilė Krišnai yra kitokia. It is always the same. Ji visada tokia pati. If anything, it increases. Na, bent jau jeigu kaip nors ji ir keičiasi, tai tik auga. Never goes away. Niekada nedingsta. It's not like you only have love for Krishna when you go in front of the deities. Taigi, tai nėra taip, kad jūs mylite Krišną tik tada, kai jūs stovite priešais dievybės. You should actually feel that love always. Jūs visada turėtumėte jausti tą meilę. Service is done every moment of your life. Tarnystė yra vykdoma kiekvieną jūsų gyvenimo akimirką. Because every moment of your life you have a choice. Nes kiekvieną savo gyvenimo akimirką jūs turite pasirinkimą. You can choose to love Krishna. Jūs galite rinktis mylėti Krišną. Or you can choose to love his external energy. Arba galite rinktis mylėti jo išorinę energiją. Every moment you have to make a decision. Kiekvieną akimirką jūs turite priimti sprendimą. It's your decision to make. Tai yra jūsų sprendimas. It's not like Krishna is going to make the decision for you. Krišna nepadarys to sprendimo už jūs. And it doesn't depend on him. Ir tai nuo jo nepriklauso. Otherwise, if it was up to Krishna, we will be loving and serving him. Jeigu tai priklausytų nuo Krišnos, mes jau seniai jam tarnautume ir jį mylėtume. But because it is up to us, we don't. Bet kadangi tai priklauso nuo mūsų, taip nėra. So start giving the responsibility to others. Taigi mes atiduodame savo atsakomybę kitiems. If you want to love Krishna, it's your move. Jeigu jūs norite mylėti Krišną, tai priklauso nuo jūsų. You have to learn the technique. Turite išmokti tos technikos. You have to pay attention to your japa. Turite kreipti dėmesį į savo džapą. You have to associate with good devotees. Turite bendrauti su gerais atsidavusiais. You have to give up the association of people who are harmful to your devotional service. Ir turite nustoti bendrauti su žmonėmis, kurie kenkia jūsų atsidavimo tarnystei. Now that's a problem for preachers. O tai yra problema pamokslautojam. Because preachers have to interact with people who are totally unaware of the concept of devotional service. Nes pamokslautojai jie privalo bendrauti su žmonėmis, kuriems visiškai svetima atsidavimo tarnystės samprata. But it is out of your mercy, or the mercy of the preachers, that you actually give association to them.
Bet tai yra jūsų malonė tiems žmonėms, pamokslautojo malonė. And bring them in contact with Krishna. Tam, kad jūs atvestumėte juos į sąlytį su Krishna. And Krishna takes care of your protection. Ir Krishna rūpinasi jūsų apsaugą. You become very dear to Krishna by doing that. Jūs tampate labai brangus Krishnai darydamas tai. You're helping people who have no idea about Krishna. Jūs padedate žmonėms, kurie neturi jokio supratimo apie Krishną. You're bringing your family, the family that rejected your father, you're bringing them back to your father. Tai jūs tiesiog gražinate tą šeimos narį, kuris jūs atstūmė, jūs gražinate atgal į šeimą. So it's a great responsibility. Tai yra didžiulė atsakomybė. It's a grave danger. Ir didžiulis pavojus. Because you're in direct association with the material energy. Nes jūs esate tiesioginame kontakte su materialiaja energija. And who is stronger than Maya? O kas yra stipresnis už Mają? Krishna only. Tik tai Krishna. We are not. Mes tokie nesame. We are marginal. Mes esame paribyje. We have a tendency to go from one side to the other. Mes balansuojame ant ribos ir galime tai į vieną, tai į kitą pusę nukristi. And Maya can smash you in a second and take you away. Ir Maja jūs gali sutriuškinti per sekundę ir pasimti jūs. Maya has two energies. Maja turi dvi energijas. Avaranatmika, prasipatmika. Avaranatmika ir prasipatmika. One is she covers you. Su viena iš jų jūs apgaubia. And once you have that cover on, she just throws you away. Ir kai jūs jau esate suvinioti į tą apvalkalą, jūs tiesiog išmeta. So she blinds you. Jūs apakina. You stop recognizing the value of the association of devotees. Taip, kad jūs nustojate vertinti bendravimą su bhaktais. And by the time the mask, the blanket comes off, you're far away from them. Ir tada, kai jau ta antklodė nutraukiama nuo jūsų akių, jūs jau esate toli nuo atsidavusių. So it's difficult because it's a war that will never win. Tai sudėtinga, nes tai yra karas, kurio niekada negalime laimėti. So devotees like Sanatana Goswami, Raghunath Das Goswami, they gave up their worldly lives even though they had a very opulent life. Taigi tokie atsidavusiai kaip Sanatana Gosvamis, Raghunath Das Gosvamis, jie atsižadėjo savo pasaulietinio gyvenimo, nors jie buvo labai gerai jame įsitvirtinę. As we can see in the next paragraph on the purport, what Sanatana Goswami teaches here. Daugiau apie tai sužinosime toliau skaitydami komentarą, ko Sanatana Gosvamis mus čia moko. The devotees are generally without material prosperity, but they have a very secret treasure house in the lotus feet of the Lord. There's a nice story about Sanatana Goswami. He had a touchstone with him, and this stone was left in a pile of refuse. A needy man took it, but later on wondered why the valuable stone was kept in such a neglected place. He therefore asked him for the most valuable thing, and then he was given the holy name of the Lord. A kinchana means one who has nothing to give materially. A factual devotee or Mahatma does not give anything material to anyone because he has already left all material assets. He can, however, deliver the supreme asset, namely the Supreme Personality of Godhead, because he is the only property of a factual devotee. The touchstone of Sanatana Goswami, which was thrown in the rubbish, was not the property of the Goswami, otherwise it would not have been kept in such a place. This specific example is given for the neophyte devotees just to convince them that material hankerings and spiritual advancement go ill together. Do you know where you were? Please read. Bhaktai dažniausiai negali pasigirti materialiais turtais, tačiau jie turi slaptą brangenybę – viešpaties lotoso pėdas. Čia pateikiama labai pamokoma istorija iš Šrilos Sanatanos Gosvamio gyvenimo. Sanatana Gosvamis turėjo filosofinį akmenį, kuris mėtėsi šiukšlių krūvoje. Vienas vargo spaudžiamas žmogus pasiėmė akmenį, tačiau jį gavęs susimąstė, kodėl toks vertingas akmuo voliojasi tarp šiukšlių. Tada jis paprašė Sanataną pačios didžiausios brangenybės ir gavo šventą viešpaties vardą. Akinčiana vadinamas toks žmogus, kuris neturi materialiąją prasme kuo pasidalinti. Tikrojo bhakto Mahatmos dovanos nematerialios, nes jis jau yra atsisakęs materialių turtų. Jis dovanoja didžiausią vertybę.
Dievo asmenį, nes viešpats yra vienintelis jo turtas. Sanatana Gosvamis nemanė, kad besimėtantis šiukšlyne filosofinis akmuo priklauso jam. Antraip jis nebūtų jo laikęs tokioje vietoje. Šis pavyzdys padeda suprasti baktams naujokams, kad materialūs troškimai ir dvasinis tobulėjimas nesuderinami dalykai. Kol žmogus nesupranta, kad viskas yra dvasia ir viskas susijęs su aukščiausiųjų viešpačiu, jis turi stengtis skirti dvasią nuo materijos. As you can see, Sanatana Goswami had a touchstone, but he was not really interested in it. Tai kaip matome, kad Sanatana Gosvamis jis turėjo filosofinį akmenį, bet jis iš tikrųjų jo nesidomėjo. For someone like him, the only interest is prema bhakti. Tokiems kaip jis, vienintelis interesas yra prema bhakti. So, something apparently the touchstone cannot give. Tai yra kažkas, ko filosofinis akmuo negali suteikti. So he just threw it in the garbage. Taigi jis tiesiog jį išmetė į šiukšlinę. So this person seeing the touchstone, oh my God, this is, what I've been looking for all my life. Taigi paprastas žmogus, kai suranda filosofinį akmenį, jis tiesiog apstulpsta, oho, tai aš šito ieškojau visą savo gyvenimą. Dear Santa Maharaj was reading yesterday and talking about how the four consequences of Sukriti. Taigi Dhirashanta Maharadžas vakar skaitė ir kalbėjo apie 4 Sukriti pasekmes. Aristocracy, education, beauty and health. Kilmingumas, išsilavinimas, grožis ir sveikata. So this is what a touchstone can provide. Tai yra tai, ką filosofinis akmuo gali suteikti. All the opulences that you want. Visas gerybės, kurių norite. To live in the material world. Tam, kad gyventumėte sėkmingai materialiame pasaulyje. And the plan is, it's okay, looks okay. Ir tas planas iš pažiūros visai toks nieko atrodo. But there is only one little problem. Bet yra viena nedidelė problema. You will die and everything will be taken away. Jūs mirsite ir viskas iš jūsų bus paimta. But it's a good plan. Na, bet planas toks vertas dėmesio. But just for that detail. Bet tik tai ta mažytė detalė. That you should work hard all your life to forget. Tai yra tai, dėl ko reikia dirbti visą gyvenimą, kad tai pamirštumėt. Just like in the West, when people talk about death, they don't want to hear. Tai kaip vakaruose, kai kalbate žmonėms apie mirtį, jie nenori to klausytis. No, yeah, but that's not gonna happen soon. Kaip ir, tai bus, bet iš tikrųjų nelabai čia greit viskas dar bus. Because we are all young, right? Or not all of us. Na, mes juk visi jauni, arba, ne visai visi. Even if you're old, you think, no, I'm not gonna die. Na, netgi jeigu jūs jau senas galvojate, ne, aš vis tiek dar nemirsiu. Ahani bhutani gachantiya jamalayam. That was the most, to Maharaj Yudhishthira, that was the most amazing thing, that people are lining up towards the kingdom of death and everybody on the line is thinking, no, not me. Ir Maharadža Yudhishthira tai apibūdino kaip patį labiausiai stebinantį dalyką, kad visi yra sustoję į eilę į mirties karalystę, bet vis tiek galvoja, kad ne, dar tai ne aš. The tens of thousands ahead of me and the hundreds of thousands behind me, yes, they're gonna die. Ir 10 000 prieš mane ir 100 000 už manęs, jie visi mirs. I'll be fine. Bet aš kaip nors išgyvensiu. I'll figure out a way. Aš kaip nors išspręsiu šią problemą. Not gonna die. Nemirsiu. And when topics of death arise, then people get disturbed. Ir kai mirties tema pradedama pokalbyje, žmonės susinepatogina. Because that's the interruption to all of your plans. Nes ji pertraukia ir sukliudo visiems jūsų planams. So nobody wants to hear about, suffering and illness and old age and death. Niekas nenori klausytis apie kančias, senyvą amžių, ligas ir mirtį. Yet it is built in everything in the material world, everything alive. Šios programos yra instaliuotos į viską, kas egzistuoja materialiame pasaulyje. Unless one is able to see everything as spiritual in relation with the Supreme Lord, one must always distinguish between spirit and matter.
A spiritual master like Srila Sanatana Goswami, although personally able to see everything as spiritual, set this example for us only because we have no such spiritual vision. You can read that. Kol žmogus nesupranta, kad viskas yra dvasia ir kad viskas susijęs su aukščiausiuoju viešpačiu, jis turi stengtis skirti dvasią nuo materijos. Iškilus dvasinis mokytojas Srilas Sanatana Gosvamis pats viską matė kaip dvasią, tačiau jis rodė pavyzdį mums, neturintiems dvasinio matymo. So what we see is matter. Tai viską, ką matome, tai yra materija. We don't even see each other. Mes net vienas kito nematome. You're seeing a body, I'm seeing a bunch of bodies. Aš tiesiog matau krūvą kūnų čia. It's not what we look like. Bet tai ne tai, kaip mes iš tiesų atrodome. This is just a covering. Tai yra tiesiog apvalkalas. It's very weird. Labai keista. I'm in a room of people I can't see. Aš esu minioje žmonių ir negaliu niekieno matyti. And you can't see me either. Ir jūs manęs taip pat nematote. Well, maybe someone can. Galbūt kažkas iš jūsų gali. So come and enlighten me. Tai prašau, ateikite ir apšvieskite, kaip atrodau. I just see bodies. Aš tiesiog matau kūnus. A transcendentalist sees actually a giant changing body exhibit. A transcendentalist sees a gigantic changing body exhibit. Ir tikras transcendentalistas, jis mato gigantišką besikeičiančių kūnų parodą. You know that diorama of the changing bodies? Yes. Matėte tą dioramą, paveiksliuką, tą besikeičiančių kūnų. Well, a transcendentalist sees that, but live, like that. Everybody is in some stage of transmigration. Transcendentalistas tą paveikslą mato kaip gyvą, tiesiog veiksme, kaip kiekvienas yra kažkokioj padėty ir migruoja į kitą kūną, pakeliu į kitą kūną. So, I don't know if it's good that there are no kids in the room now, so I don't have to scare them. Labai gerai, kad jau nebėra vaikų mūsų salėje, nes aš nenoriu jų gąsdinti. But we live in the planet of the zombies. Mes gyvename zombių planetoje. They're all living dead. Visi jie yra mirę ir gyvi. People are not awake to their true spiritual identity. They're walking dead. Jie yra kaip gyvi numirėliai, visi yra žmonės yra kaip gyvi numirėliai, kadangi jie nėra atsibudę savo tikrąjį tapatybei. They may look nice, they may look successful, but they're walking dead. Jie gali atrodyti gražiai, jie gali būti sėkmingi, bet jie vis tiek yra gyvi numirėliai. And it's your duty ir tai yra jūsų pareiga to wake them up, juos pažadinti. which is not such an easy job. Bet tai nėra labai lengvas darbas. Actually, it's the most difficult job. Iš tikrųjų, tai pats sunkiausias darbas. Fishing in Alaska in the winter, no problem. Žvejoti Aliaskoje žiemos metu, jokių problemų. Working in a mine in Kazakhstan without safety, no problem. Dirbti kokioje nors minoje Kazakstane be jokios apsaugos, jokių problemų. Waking up the walking dead, that's a problem. O pažadinti gyvus numirėlius, tai tikra problema. Yes, because people don't want to be woken up. Nes žmonės nenori būti pažadinti. That's what they are in the material world. Tai yra taip, kaip gyvename materialiame pasaulyje. And Krishna is very kind, very kind. O Krishna yra labai maloningas. He reciprocates with everybody. Jis turi santykių su kiekvienu. Even the monists, as it says in the verse. Monists, like impersonalists. Kaip ir netgi ir monistai. Yes, people who want to merge with Krishna. Yeah, he reciprocates with them. Tie, kurie nori ištirpti Krishnos energijos, netgi su jais Krishna kuria santykius. And those who are practicing karma mishra bhakti, mixed devotional. Yeah, sure, he reciprocates with them. Ir netgi tuos, kurie praktikuoja karma mishra bhakti, mišrą atsidavimo tarnystę, jis taip pat su jais kuria santykius. And with the karmis and the gyanis. Ir su karmiais, ir su gyaniais. Those who are just speculating about the absolute truth. Su tais, kurie tiesiog spekuliuoja apie absoliučią tiesą. Krishna encourages them from within. Krishna juos skatina iš vidaus. And the karmis that they want to enjoy the fruit of their actions. Ir su karmiais, kurie nori mėgautis savo darbo vaisiais.
Krishna gives them the enthusiasm so they can work like asses. Krišna jiems dovanoja entuziazmą, tai jie gali dirbti kaip asilai. Even the atheists, Netgi ateistams. Krishna inspires them from within to not believe in God. Krišna juos iš vidaus ir įkvepia netikėti Dievu. What a job he has, huh? Oho, koks jo darbas. Why would he want to be God? Kodėl kažkas norėtų būti Dievu? It's a terrible job. Tai siaubingas darbas. Yes. Well, but that's Vishnu's department, more or less. Nu, čia yra labiau Višnų departamentas. And, Maya Devi. Ir Majos Devi. Yeah, everybody's doing something. But Krishna, he has no association with any of that. Jie visi kažkokie departamentai kažką veikia, bet Krišna su tuo neturi nieko bendro. Everybody has a job. Visi turi savo darbą. Even Vishnu. Netgi Višnu. Yeah, he has to create, he has to maintain, through his agents, through Brahma he creates, through Shiva he destroys, and he maintains. Višna turi kurti, palaikyti per savo agentus, per Brahmą jis kuria pasaulį, per Shivą jis jį naikina. Why is he in charge of maintenance and not creation? Kodėl jis atsakingas už palaikymą, o ne už kūrimą? Anyone who lives in a house knows that maintaining a house is a lot more difficult than make it. Kas nors, kas gyvenate nuo savame name, žinote, kad palaikyti savo namus, savo namą reikia daugiau pastangų negu jį pastatyti. You may work hard, with the building materials and build a house. Jūs galite sunkiai dirbti, gauti statybinių medžiagų ir pasistatyti namą. Or you may bring a wrecking ball and just destroy it, just tear it down. Ir galite patrankos sviediniu jį sunaikinti labai greitai. But to keep it nice, decorated and clean for years and years. Bet tam, kad palaikyti tokį namą švarų, gražų ir puošnų metais. That's difficult. Yra sudėtinga. That's why Vishnu has to do that. Todėl Višnu turi tą atsakomybę. But Krishna doesn't have to do anything. Bet Krišna nieko neprivalo veikti. Why is Krishna the best candidate for God? Kodėl Krišna yra geriausias kandidatas į dievus? Because the only deity without a job. Nes tai yra vienintelė dievybė be darbo. He just plays. Jis tiesiog žaidžia. That's God. Tai yra Dievas. He's the best. Jis pats geriausias. He doesn't have to do anything. Jis neprivalo nieko daryti. He doesn't even have to intervene in his own affairs. Jis netgi neprivalo kištis į savo paties reikalus. He has Yoga Maya to make anything happen for him. Jis turi Yoga Maya, kuri už jį gali viską padaryti. The name of Krishna is Satya Sankalpa. Vienas iš Krišnos vardų yra Satya Sankalpa. Whatever he thinks becomes reality. Bet kas, ką jis pagalvoja, iš karto tampa realybė. So he doesn't have to be bothered with arranging things. Taigi jis neturi jaudintis reikalų organizavimo. So, and God is so incredible, kind, humorous, artistic. Viešpats yra toks neįtikėtinas, nuostabus, turintis humoro jausmą, artistiškas. Why would he want to associate with people like us? Kodėl jis norėtų bendrauti su žmonėmis kaip mes? What do we have to offer? Ką mes galime jam pasiūlyti? He is bought. He is completely sold out by the love of the devotees. Jis yra visiškai paperkamas atsidavusiųjų meilės. He will do anything to get the love of the devotees. Jis viską padarys, kad tik tai gautum atsidavusiųjų meilę. So we have a treasure. Taigi mes turime turtą. To give to Krishna because it belongs to him. Tam, kad mes turime ką duoti Krišnai. Just as it is our birthright to love Krishna. Tai yra mūsų prigimtinė teisė mylėti Krišną. And to be loved by Krishna. Ir būti mylimiems Krišnos. We should make it happen. Mes privalome tai įgyvendinti. Every day, actually, we should be. Okay, we hope we got the mechanics pretty good. Taigi mes žinome tą mechaninį procesą pakankamai gerai. We do the morning program, we chant japa, we do kirtan, we offer the food. Mes lankome rytinėje programoje, kartojame džapą, dainuojame kirtaną, siūlome Bogą. How much do we think about Krishna or the philosophy of Krishna consciousness during the day? Bet kiek mes iš tikrųjų galvojame apie Krišną ir Krišnos filosofiją dienos tėkmėje?
I'm not just preaching here from a high position. I'm just like one of us. I'm one of you. I'm the same way. Aš jums nepamokslauju iš išaukštintos padėties, aš esu toks pats kaip jūs. None different. Visiškai nieko nesiskiriu. I have to think about Krishna more. Aš privalau daugiau galvoti apie Krishną. And it is easy to think of someone when you love that person. Yra ypatingai lengva galvoti apie kažką, kai jūs tą žmogų mylite. So we can conclude that the fact that we don't think about Krishna more often is because we don't love him very much. Taigi galime daryti išvadą, kad negalvojame apie Krishną pakankamai dažnai dėl to, kad jo nemylime. Because if you love somebody, you will think of him all day. Nes jeigu jūs mylite kažką, tai natūraliai apie jį galvosite visą dieną. Okay, I'll read a little more, and I want to definitely end up in time for breakfast. Paskaitysime šiek tiek daugiau ir aš tikrai noriu pabaigti iki pusryčių meto. Well, this is a long purport. Okay, I'll just read through. Advancement of material vision or material civilization is a great stumbling block for spiritual advancement. Such material advancement entangles the living being in the bondage of a material body, followed by all sorts of material miseries. Such material advancement is called anartha, or things not wanted. Actually, this is so. In the present context of material advancement, one uses lipstick at the cost of 50 cents. And there are so many unwanted things which are all products of material conception of life. Read up to there. Pažanga besireiškianti materialaus pasaulėvaizdžio plėtojimu arba materiali visuomenės raida iš tikrųjų yra didžiulė kliūtis dvasiškai tobulėti. Tokia materiali pažanga surakina gyvą būtybę materialaus kūno grandinėmis, o tai savo ruožtu sąlygoja jos materialias kančias. Tokia materiali pažanga vadinasi anartha, nepageidaujama. Ji iš tikrųjų nepageidaujama. Dabar materiali civilizacija pasiekė tokį raidos etapą, kad lūpų dažus galima nusipirkti už 50 centų. Dėl materialaus gyvenimo koncepcijos atsirado daugybė nereikalingų daiktų, kurie atitraukia žmogaus dėmesį ir kuriems jis tuščiai švaisto savo energiją, užuot skyręs ją tam, kas svarbiausia gyvenime, dvasiniam tobulėjimui. It's funny that Prabhupada chooses lipstick to, the material conception of life. Smagu ir juokinga, kad Prabhupada pasirenka lūpdažio pavyzdį apibūdinti materialią gyvenimo koncepcijai. I'm not sure about it, but I don't think it's 50 cents for lipstick anymore, right? Aš ne visai apsišvietęs tose reikaluose, bet manau, kad jau už 50 centų nenusipirksite lūpdažio. And what is lipstick for? O kam tas lūpdažis? We know what your lips are. Mes juk žinome, kaip atrodo lūpos. Yeah, you don't have to paint them. Nereikia jų piešti. We know they're below the nose and above the chin. Right? Mes žinome, kad jos žemiau nosies ir aukščiau smakro. They've always been there. Jos visada ten buvo. So you can save the 50 cents or whatever. Taigi galite pasitaupyti savo 50 centų. By diverting attention to so many unwanted things, human energy is spoiled without achievement of spiritual realization, the prime necessity of human life. The attempt to reach the moon is another example of spoiling energy, because even if the moon is reached, the problems of life will not be solved. Read that. Dėl materialios gyvenimo koncepcijos atsirado daugybė nereikalingų daiktų, kurie atitraukia žmogaus dėmesį ir kuriems jis tuščiai švaisto savo energiją, užuot skyręs ją tam, kas svarbiausia gyvenime, dvasiniam tobulėjimui. Dar vienas tuščias energijos švaistimo pavyzdys – skrydžiai į mėnulį. Jei žmogus ir nuskris į mėnulį, tai neišspręs svarbiausių jo gyvenimo problemų. So Prabhupada touches on the example of the moon, reaching the moon. Taigi Prabhupada čia pateikia pavyzdį apie skrydį į mėnulį. Whether the astronauts went to the moon or they went to New Mexico, it doesn't really matter. Taigi iš tikrųjų nelabai svarbu, ar žmonės nuskrenda iki mėnulio, ar tik iki New Mexico valstijos. There's a world of cheaters and cheated. Tai yra vis tiek, tai yra pasaulis apgautųjų ir apgavikų pasaulis. So they spend a lot of money. Taigi jie leidžia daugybę pinigų. They brought a little dust and a few rocks. They brought a little dust and a few rocks. Jie tiesiog kelia dulkes akmenyse. And the problems remain the same. Atsivežė iš mėnulio keletą dulkių ir akmenukų. Yeah, the
problems remain the same. Bet problemos liko tokios pačios. Yeah, so whether they went to the moon or didn't go to the moon, nothing changed. Taigi tas nuskridimas į Mėnulį arba ar jie nuskrido ar nenuskrido, tai nieko nekeičia. The devotees of the Lord are called akinchanas because they have practically no material assets. Such material assets are all products of the three modes of material nature. They foil spiritual energy, and thus the less we possess such products of material nature, the more we have a good chance for spiritual progress. Viešpaties baktus vadina akinčanomis, nes jie, galima sakyti, neturi materialių turtų. Materialūs daiktai yra trijų materialios gamtos gūnų produktai. Jie užgožia dvasinę energiją, todėl kuo mažiau tokių materialios gamtos produktų mes turime savo rankose, tuo daugiau turime galimybių dvasiškai tobulėti. So does this mean that we have to give away all of our possessions? Ar tai reiškia, kad mes turime išdalinti visus savo turtus? In order to make spiritual advancement? Tam, kad galėtume dvasiškai tobulėti? How many saris do you girls have? Kiek jūs merginos turite sarių? 1? 1? 2? 2? Yeah, more than that? Ar daugiau? Too many. Per daug. Yes. No, you should give away. As you leave the room, you should give your saris and put them in a basket. Jūs išeidamas iš šios patalpos turite sumesti savo sarius į krepšelį. And then you will make great spiritual advancement. Ir tada jūs iš karto dvasiškai patobulėsite. Not true. Netiesa. No, your consciousness is what determines how much advancement you make. Tai kiek jūs dvasiškai tobulėjate ir apibrėžia jūsų sąmonę. Just like a concept of charity. Taigi kaip ir labdaros samprata. You have to think that charity is to give away things that matter to you. Labdara, jūs galvojate, tai reiškia, kad jūs turite atiduoti daiktus, kurie jums yra svarbus. Not the things that you no longer use, they're too old or you don't like. Ne tuos daiktus, kurių jūs jau nebenaudojate, jie per seni ar jums nebepatinka. It's things that you like. Jūs turite atiduoti daiktus, kuriuos jūs mėgstate. And other people like too. Ir kiti žmonės juos taip pat mėgsta. And then you just give them away. Ir jūs tada juos atiduodate. That will purify your heart. Tai išvalys jūsų širdį. And that's charity. Ir tai yra labdara. When you give away stuff, it's like ripping a band-aid out of a hairy arm, you know. Atiduoti tokius daiktus, tai kaip depiliuotis savo gyvaplaukius nuo rankų. It takes a lot of hairs with it. Reikia labai daug plaukų nuplėšiama. But you don't have an infection anymore, so you don't need the band-aid. Bet jums nebeturite jokios infekcijos, tai jums nereikia to. So you just carry a dirty piece of, plastic on your arm for no reason. Jums nereikia tos depiliavimo juostelės, tai jūs ją tiesiog prisiklijavę nešiojatės be jokios priežasties. So things that are favorable for devotional service sometimes is to give up things and sometimes to accumulate things. Taigi, atsidavimo tarnystei kartais reikia atiduoti daiktus, o kartais juos kaupti. The point is you should not be attached to either way. Viso to esmė, kad jūs neturite būti prisirišęs nei prie vieno iš jų. And do what is right. Jūs turite daryti tai, ką reikia. Okay, I wanna end here. It's enough time. Taigi norėčiau čia pabaigti. I'll take maybe one question. Aš galiu atsakyti į vieną klausimą. And then we all go to breakfast. Ir tada visi eisime pusryčiauti. I see a hand over there. You want to give her a microphone? Tai prašom, duokite mikrofoną. Davai. Dar pakartoti. Reiškia, kad tą, kurį myli Krišną, tą gina. Tai jeigu negina, tai reiškia nemyli. You mentioned, Prabhu, that the devotee who is beloved by Krishna is the one who he protects. So if he doesn't protect someone, does that mean that he doesn't love him? I said that? Klausė, ar taip ir pasakė? Aš noriu pasitikslinti. Aš taip supratau, kad aš dabar, taip supratau. Reiškia, kad jūs sakėte, kad reiškia, kad Krišna gina ir apsaugo. Krišna apsaugo, bet kad du skirtingos reikšmės yra. Krišna apsaugo tą, kurį myli. So,
I understood from what you said that Krishna protects the one he loves. He protects everybody. Jisai visus juos apsaugo. He even reciprocates with the monists and the karmis and the gyanis. Jis netgi bendrauja su monistais ir gyaniais ir karmiais. And his protection to the Pandavas is to make them miserable. Ir jo apsauga pandavams ji atrodė išoriškai kaip nelaimių siuntimas. So if you want to be as advanced as the Pandavas, maybe you should pray for misery. Taigi jeigu norite padaryti tokią dvasinę pažangą ir tapti kaip pandavai, tai galbūt reikia prašyti nelaimių. That way you will feel Krishna's protection. Tokiu būdu jūs galėsite pajausti Krišnos apsaugą. Because we are not as advanced as Kunti and the Pandavas. Bet mes nesame tokie pažengę kaip Kunti ir Pandavai. We have enough misery in our lives. Mums ir taip tų problemų pakanka gyvenime. Everyone in this room can go in front of the deities and they have at least one, if not 100 reasons to pray for. Kiekvienas iš esančių šiame kambaryje, jie gali prieiti prie dievybių ir melstis dėl vieno arba dėl 100 dalykų. You don't need new reasons to pray for. Jums nereikia dar daugiau papildomų problemų, dėl kurių reikėtų melstis. But the point is to pray. Bet visko esmė yra melstis. I was thinking about this a couple of days ago, about how prayer, the reason why I don't pray as often as I should is because of pride. Prieš keletą dienų daug galvojau apie šią temą, apie maldą, kodėl aš nesimeldžiu taip, kaip turėčiau. Ir atsakymas yra išdidumas. Yes, I'm doing fine. I don't need help. Man juk viskas gerai, man nereikia pagalbos. I don't feel the need. Aš nejaučiu jokio I'm not poreikio. desperate. Aš nesu neviltyje. But if I actually saw with spiritual eyes, my position is pretty desperate. Bet jeigu dvasinėmis akimis pasvelgčiau į savo padėtį, tai suprasčiau, kad ji yra beviltiška. I need to pray for protection. Aš privalau melstis ir prašyti apsaugos. This is a material world. Tai yra materialus pasaulis. Tai ne dvasinis pasaulis. Padam yad vipadam natisham. There is danger at every step. Čia kiekviename žingsnyje mūsų laukia pavojai. I don't know if I don't follow the news, whether karmi or spiritual, I don't follow the news, but I know there's a lot of devotees that are dying. Aš neseku naujienų, nei dvasinių, nei materialių, bet žinau, kad daugybė atsidavusių miršta. And they are funding campaigns for devotees who are dying. They've been doing service for decades and they're dying and they only have money to, for a bed in a hospital. Ir yra organizuojamos kaip tokie labdaros fondai tokiems baktams, kurie visą savo gyvenimą praleido tarnaudami, bet jie nebeturi pinigų netgi besivaduodami mirtimi užsimokėti už lovą ligoninėje. And you may lose faith, thinking, this person has been dedicated for years to devotional service and now Krishna has abandoned them. Ir jūs galite nusivilti apie tai galvodami, juk šis žmogus tiek metų praleido tarnaudamas Krišnai, o jis jį apleido. Krishna doesn't abandon the devotees. Krishna neapleidžia savo atsidavusiųjų. Krishna always puts you in a position that will make you Krishna conscious. Krishna visada jūs stato į tokią padėtį, kuri padarys jūs labiau Krishna sąmoningu. I don't claim to understand Krishna's mind. Aš nesakau, kad suprantu Krišnos protą. But I have complete conviction that whatever he does is for the benefit of everybody. Bet aš esu visiškai įsitikinęs, kad viskas, ką jis bedarytų, yra visų labui. So you should not take it personally that Krishna doesn't love me. Taigi jūs neturėtumėte asmeniškai priimti to, kaip Krišna manęs nemyli. Or Krishna will abandon me. Arba Krišna mane apleido. Krishna is always with you. Krišna visada su jumis. And if you become Krishna conscious, it doesn't mean you're free from miseries. Ir tai, kad jūs tapsite Krišnos sąmoningu, nereiškia, kad jūs išsivaduosite iš problemų. Maybe the opposite. Galbūt priešingai. You have more trouble. Jūs gausite daugiau problemų. Because Krishna is trying to make you strong. Nes Krišna stengiasi jūs padaryti stipriu. So you take full, exclusive shelter of him. Tai tam, kad jūs priimtumėte visišką jo pėdų prieglobstį. So there is no more shelter from doctors, no more shelter from family, no more shelter from your mind. The only shelter is Krishna.
Galbūt stato į tokią padėtį, kad jūs suprastumėte, jog negausite jokio prieglapsčio iš daktarų, iš savo šeimos, iš savo proto. Vienintelis jūsų prieglapstis yra Krišna. Krishna is kind and his plan is the best for us. Krišna yra geras ir jo planas yra pats geriausias mums visiems. Even if you can't understand it. Netgi jeigu to negalite suprasti. So he's protecting you. Jis jūs saugo. And everybody else. Ir visus kitus. All right? Sakykite, jeigu vaktas pradeda vartoti alkoholį, narkotikus, arba pasieksiranda Narkotikus. vaikų, tai irgi meilė Krišnos. Tai pasireiškia. What about the cases when a devotee starts to consume alcohol, drugs, or begets children out of marriage? Is it also Krishna's protection? Apichet suduracharo. There is a verse that Krishna says, even if my devotee commits the most abominable act, he is still under my protection. Yes. Yra toks posmas, kuris sako, kad jeigu ir atsidavusis jis padarys pačius baisiausios nuodėmės, jis vis tiek bus mano apsaugoje. Todėl taip. This is a small detour. Drugs and alcohol and Tai yra nedidelis nukrypimas, tie narkotikai, alkoholis, nepageidaujami vaikai. It's a long journey. Mes esame ilgoje kelionėje. And the fact that he took a stop somewhere that is not good. Ir jeigu jis keliautojas išlipo kažkokioje stotelėje, kuri nėra gera, doesn't mean that the journey is finished. Nereiškia, kad kelionė pasibaigė. Eventually they will come back to the main road and take the bus. Po kiek laiko jis sugrįš į pagrindinį kelią ir vėl sės į autobusą. Some will go back in a Vaikuntha airplane. Kažkas grįš į Vaikuntha lėktuvu. And some may take a really old bus, made in Romania. Ir kažkas tai iš jų naudojasi ir važiuoja į Vaikuntha senu Rumunijoje pagamintu autobusu. So it will take a little longer. Taigi užtruks šiek tiek ilgiau. You will feel the bumps on the road. Ir daugiau duobių pajaus kelyje. But you will get there. Bet jis ten nuvyks. No. Okay. Thank you very much. Hare Krishna. Labai ačiū. Lord Srila Prabhupada.